Vietos veiklos grupės nesnaudė ir aktyviai teikė paraiškas pasinaudoti ES ir valstybės biudžeto paramą vietos plėtros strategijoms įgyvendinti. Dabar svarbu sėkmingai ir sklandžiai pradėti strategijų įgyvendinimo procesą. Šalies kaimo gyventojai, bendruomenės, socialiniai ir kiti partneriai, verslo ir vietos valdžios atstovai susibūrė į vietos veiklos grupės, teikė paraiškas pagal Lietuvos kaimo plėtros 2007-2013 metų programos priemonę vietos plėtros strategijų įgyvendinimas. Ši priemonė suteikia kaimo gyventojams galimybę pagerinti vietos gyvenimo kokybę, skatinti kaimo ekonomiką, panaudoti vietos išteklius ir pasinaudoti ES ir valstybės biudžeto paramą. Kaimo plėtros strategijas parengusioms vietos veiklos grupėms teikiama net iki 100% ES ir valstybės biudžeto paramos. Kėdainių rajono kaimiškųjų vietovių kaimo plėtros strategija yra numatyta paramos suma 9 890 000 litų. Mūsų pirmas prioritetas yra kaimo modernizavimas pagal priemonę Lietuvos kaimo plėtros programos 2007-2013 metų ketvirtą sritį. Pasirinktos dvi veiklos sritys – viešų erdvių sutvarkymas ir svarbių pastatų pritaikymas gyventojų reikmėms. Būtent šitam prioritetui ir skiriama didesnė dalis pinigų, tai yra 7 milijonai 744 tūkstančiai litų. Viešųjų erdvių sukūrimui, tai būtent vandens telkinių sutvarkymui, vaikų sporto žaidimų aikštelių įrengimui, privažiavimo kelių, taip pat ir kultūros paveldo išsaugojimui. Būtent pateikė bendruomenė savo poreikius ir idėjas, kad jie norėtų į bendruomenės namus atsiremontuoti, kad galėtų įkurti amatų centrus, dienos ir laisvalaikio centrus. Taip pat pateikė vieną bendruomenę įsirengti medpunkto. Antras prioritetas – pasirinkom bendruomeniškumo ugdymas. Šiam prioritetui yra skirta 662 tūkstančiai litų. Tai būtent pirma veiklos rytis yra iniciatyvų skatinimui. Tai yra skirta 300 tūkstančių litų, kurie bus, kaip ir minėjau, skirti mokymams, konsultacijom, pasidalinti gerąją patirtim su kitos vietos veiklos bendruomenim. Taip pat antra veiklos rytis yra verslumo skatinimas bendruomenėse, kad bendruomenės galėtų pačios užsiimti kažkokiu tai verslu. Strategijos įgyvendinimo laikotarpis yra 59 mėnesiai. Tai yra, kad nuo šių metų rugsėjo pirmos dienos jau strategija pradėta įgyvendinti. Planuojama ją užbaigti 2015 metais rugpjūčio 30 dieną. Nacionaliniai mokėjimo agentūrai visos šalyje veikiančios vietos veiklos grupės parengė ir pateikė strategijas. Visos 51 parengtos strategijos buvo įvertintos teigiamai. Su 47 vietos veiklos grupėmis jau pasirašytos sutartys dėl paramos teikimo strategijų įgyvendinimui. Šioms vietos veiklos grupėms vietos plėtros strategijų administravimui skirtų lėšų jau išmokėta beveik 18 milijonų litų. Pagal kaimo plėtros programos priemonės, parama vietos veiklos grupių veiklai įgūdžiams įgyti ir aktyviai pritaikyti veiklos sritis. Parama vietos plėtros strategiją įgyvendinantiems asmenims mokyti konsultuoti ir parama potencialių vietos projektų vykdytojų esančių vietos veiklos grupės teritorijoje aktyvumui skatinti, nacionaliniai mokėjimų agentūrai taip pat jau pateiktos 38 paraiškos, iš kurių 34 įvertintos teigiamai ir su 25 vietos veiklos grupėmis pasirašytos paramos sutartys. Pagal patvirtintus projektus mokymams, konsultavimui bei aktyvumo skatinimui skirtų lėšų išmokėta 2 milijonai 270 tūkstančių litų.